vakar kaip tyčia neįsmėgau ne vieno koliuko, dabar čia nešioja mane žiauriai. Biški lyjo, matosi vandens lašiukų. Eik tu savo, lemački. Vlogo kelią. Va, mano klaida. Aišku, suprantama, jeigu būčiau vakar, vakare sumontavęs vlogą, ramiai būtų ten per 2-3 valandas įkėlė ir viskas. Dabar va dega virš 2 valandų kėlimas, o aš jau noriu pakuotis ir panašiai. Iš kitos pusės jau vakar kažkaip labai miego traukė ir jau nebuvo jėgų montuoti, tai vėlgi. Tas pas mane visą laiką būna pasirinkimas, arba naktį vakare truputį pasikankinti ir ramiai kelt vlogą ir tada rytas ramus, arba jau smigt miegoti, ilsėtis ir tada ryte buvo čianais kankinti su interneto problemomis. Tai pas mane visą laiką šitą dilemą buvo nuo pat daily vloginimo, nuo pat pirmosios kelionės Skandinavijoj. Nuo pat pirmųjų daily vlogų Skandinavijoj, kai pradėjau 19 metais birželio 1. Tai va tada, kai prasidėjo viskas daily ir tada supratai, kad arba naktį kankiniesi, bet tada rytas ramus, kita diena rami, arba eini ilsėtis ir tada kita diena vargsti su internetu. Nu, bet jau 7% įkėlė. That's good. Nu va, apsitraukė šiandien truputį debesėliais, vėjas nemenkas. Tai va, kas liko iš mano palapinės. Sausa vieta. Buvo reikalų susipakuot. Gerai, kad lietus aprimo. Tai šiandien taip be pusryčių. Tai suvalgysiu vaisių, va. Turiu bananą jau prinokusi tą vieną. Ir porą obolių. Ai, galvoju, nesiviriu. Avižu. Apsiprausėm ir traukėm į kelią. Mašina truputį apsiplovė. Iški gavo, drėgmės gavo. Tas gerai. Na ir kelias buvo šlapesnis, tai irgi netaip dulkesnis, tas dulkės tai žiūri nervina. Buvau vakare pasidėjęs čia savo dėžutę su mepsiuku. Tai nuskrido tenais. Išlaužta. Žinai, kaip ir filmo. Per kelią grįžtam į mylimą žvirkelį. Ledyno upė. Jo, nuo pat viršūnės, va. Ledynas. Ne pats didžiausias, bet va, turi vienas, du, trys, keturi upeliai suteka į šitą rimtesnį upę. Ir čia dar du kriokliai susiformuoja. Ir tada ten žemynį slėnį. Vaizdas tai kosminis. Būtų įdomu su dronu nuskristi tenais ir pafilmuoti, bet kiek esu susidūręs, kai tu droną keli, tarkim,
iš nulinės altitudės ir kyli viršų, tai viskas okei. Bet kai iš nulinės altitudės leidėsi žemyn, tada tas ryšys toksai biški puliuojantis ir nerekomenduotina skristi žemiau, negu iš kur pakėlė. Wow. Gaila, kad per kamerą sunku perteikti tą visą mastelį. Bet va šiandien oras toksai ne per karštą ar ne per šaltą. Biški lietučio, neblogas. Fresh water. Ok. Karibukas prisistatė, paklausė, kur plauksiu. Sakau, Giginsą. Gerai. Nes jaučiu, pasakė du miestų pavadinimus, tai jaučiu, kitas būtų prašė COVID-o testą, da, kažko, net neįsivaizduoju. Ok. Atbulinį keltą. Esa taip matę. Privažiavau, jau pripratęs, kaip dunojomis sakyti, priplaukiau. Kaleta Jungai ir keltelis per ežeriuką. Davo jau truputis, dar kelio ir viskas. Ho Higgins. Čia tas miestelis. Pagrindinis, čia vila kažkokia ir čia jau pabaiga keltas. Taigi čia da važiuosiu, o šiaip tais apsistosiu kažkur miestelio zonai. Čia mes kažkur apsistosim, žiūrėsim ką, gal ten jie turi kažkokių atrakcijų, gidų, žiūrėsim kas aplinkui yra. Nes paskui jau čia nais va Argentina, paskui jeigu nori, tai jau tik tais keltų ir tai neišgygins, o reikia imti keltą, o jį. Iš čia nais dabar man atrodo, kur ir esu, kad šitą visą reikalą apiplauktų ir atplaukti į Porto Natales kažkur čionais. Bet čia jau ne mūsų zona, čia jau nevažiuosim. Bet labai įdomu važiuoti. Ta prasme, tikrai jautiesi, kaip filme Jūros periodo parkas. Nes, nu, nenustepčiau, kad Čilėje, man atrodo, Čilėje labai daug filmų yra filmuojama, būtent kai reikia tos, va, tokios laukinės gamtos, gal iš tų senesnių civilizacijų. Nes, nu, medžiai, krūmai, ta pati atmosfera, kalnai, labai, labai matyta iš filmų, tai manau Čilė, va kaip ir Aliaska, va kokia, daug filmų imta tenais. Bet toks grynas Jūros periodo parkas, va tik trūksta T-rexo, kad koksai iššoktų. Jei kas nors moka animuoti, davai panimuokit, įmeskit į Instagramą, pasišėrinsiu, būtų bairis. Nu, čia nais vėl kitokia gamta, bet ne tik gamta, bet ir temperatūra.
Plius 11 aš į kelią. Kai išskridau iš Lietuvos, buvo minus 12 ar 13. Atskridau 32-33 laipsnius, dabar prie Giginso 11. Neblogai. Toksai 20 laipsnių skirtumėlis nuo Santiago. Na bet nėra ko norėti, jeigu tai pamatuotume Čilę, tai nuo pat Čilės apačios iki pat viršaus yra taip pat lyg būtų nuo Šiaurės Italijos iki Nordkapo, tai iš tiesų beveik per visą Europą toksai mastelis, tai nėra ko stebėtis. Jeigu Šiaurės Italijoje ten 30 laipsnių, tai aš Nordkapą pasiekiau Liepos pradžioje, buvo 6 laipsniai, nu tai irgi panašiai, taip 20-20 keli laipsniai temperatūrų skirtumas, tai čia irgi panašiai. Jėgas raukia. Čia tik su kokiu automobiliu prasilinkit, tai iškart pavojinga situacija. Nu šiandien dar, bet vakar tai buvo tokių prasilinkimų, kad taip ant ribos nuo griovio, nuo sumėtimo. Biškį išlaviruoja, nes kiti labai drąsiai lekia per vidurį ir tik ant pačios pabaigos pasitraukia. Kiti labai atsargiai vairuoja, labai įvairiai. Net negali nusakyti, koks yra tas temperamentas jų vairavimo, bet kai autostradoj buvau, tai gan ramus visi tokie. Čianais tai daug laksto. Vietiniai gal žinau tos visus vingius ir laksto. Aš tai čia gan atsargiai, nes nu čia ta prasme iki vėl įstrigimo griovy, tai tikrai mažas posūkėlis ir viskas, o išsikrapšti čia nes tai būtų labai labai sudėtinga. Jau nekalbu, kad taip pat labai lengvai gali ir šiaip kažkur nuslys nuo kelio. Tarkim, jie žiūriuką. Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday. Halfway out at the door of the club. Playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday. O jums, pietų vieta, laukinė gamta, kai nešo, čia na, žiauriai, ten pakliūt nenorėčiau. Galim prieiti. Čia ir mažas kriokliukas, šaltinėlis. Wow! Sau! Geras! Motulė gamta!
labai gerai atrodo. Aš suprantu, kad tas vanduo yra nu iš ledynų, kalnų upė. Tai čia turėtų būti švarus geriamas vanduo. Bet jisai toksai rudas, pilkas. Nežinau. Net nelabai nori įsigerti. Nežinau, gal jūs žinot, ar galima čia gerti ar negalima. Toksai pilkai mūtnas, nežinau, prie kokio su cementu būtų pamaišytas. Neskaidrus. Šiauriuko. Not bad. Laukymės, laukymės. Visur vėliavos plazda, plazda. Vėjas tai žiaurus, žiaurus. Čia kaip suprantu centriukas. Skulptūrėlės Higginso. Būtų gerai kažkur staptel pavalgyti, tuo pačiu vlogai kelčiau ir tada galėtume apsidairyti. Kavinė kaip ir radau veikiančia, bet norėdusi kažką rimčiau pavalgyti. Čia kempingėlis matovo, dviratininkai atkeliavę apsistot. Reikės pasidomėti, gal ir aš apsistosiu. Namuko neimsiu, bet palapinę kažkur pasistatyti būtų fainai. Nes mano planas kažkur čionais aplinkui dar įmanoma pahaikinti. Tai pabandysiu išsiaiškinti, kur tai galima padaryti. Čia aplinkui yra tų gražių viršūnių, bet reiks susižiūrėti prie įmus ir panašiai, visą kitą. Supermercado. Taputį bomšlokį nusipirkau. O, sena degalinė. Čia bėda Čilėje, kad jie iš tiesų neturi mėsos konservų. Tik žuvis, sardinės, tunas, austrės, kas ten, kažkas tokio, žuvies, žodžiu, viskas kas iš vandens. O mėsos jokių konservų, visiškai jokių konservų. Turi daržovį, ten vaisių konservų, bet mėsos. Baika. Ne bairis. Misi makaronais. Man tai tinka. Tai pardavėjai biški šnekėjo angliškai, parodė, kur yra čia restoranas, kur galima pavalgyti. Tipo čia. Šitą. Ok, reikia kauką užsidėti. Nors šiaip, kai užsidedu kauką, tai visiškai ne kaip vietinės atrodo, nes visi be kaukio. Hola. Hola. Where do you come from? Lithuania. Ah, okay. Europe.
Yes, I'm French. French? Yes. Nice. I was in Paris last year. Ah, okay. So you living in Chile a long time ago? 4 years. 4 years? Yes. So what makes you go from French to here? We was living in Argentina during 7 years, and we had to work seriously, so we came here for the touristic potential, but mm-hmm. Nice. It worked really good, but since 1 year it's pandemic. Yeah. Žinokit, šaika su internetu, tai ne piragai. Visiškai. Nieko nekelia. Stovi 22%. Bandysiu susirast kokią anteną. Tai nežinau, gal pagaus. Man dega 3G, bet still. Ne piragai, tikrai ne piragai. Nu va, miela moteriškė, pavalgiau. Prancūzė, 7 metus gyveno Argentinoje, dabar čionais įdomiai. Bet internetas, šaikelė, bandau eiti link to link to stovo, antenos, gal ten geriau bus. Bet šiaip tragedija, žiauri tragedija. Ir nenustepčiau, kad neįkelčiau vlogo. Ne, nu čia viskas šaika. Daily vlogų pabaiga. 23%. Jie jau kapsi 2 valandas beveik. Net ir prie antenų. Niekas nesikeičia. 3G kaip dega, taip dega. Vos notificationai ateina. O jeigu kalbant apie speed testą, tai net pačio webo normaliai neužkrauna. Dar vis rašo, jau 5 minutės rašo connecting, tai čia jau nėra ką šnekėti. Viskas aiškiai. O Giginsas pasitiko mane su no internet. Ir taškas turbūt. Nebent kažko bandyčiau kokio vietinio pasijungti, nes daug žmonių pasijungia savo antenas. Tai gal pabandysi nuėti dar į kempingą. Vėjas geras. Pamandysiu neįti kempingą, paklaus kaip kokios kainos ir panašiai, ir dar paklaus dėl interneto. Daugiau jokių minčių neturiu. Tiesiog matulė gamta nori mane pristabdyti. Nu šuniekė. Nori mėsytės, ne? Taip aš nekėjau su to dar prancūzė. Labai malonė, tai sakau, kur čia ką galima pahaikinti. Sakant, šito galima varyti, kaip supratau, kažkur. Čia nais galima. Ant dėl tų neaišku, sako, nežinau. Davė lokacijas tokio kaip ir info centro, kur galiu pasiteirauti, pasiklausti. Gerai, sako. Tai bandysim kažką nuveikti vis tiek įdomesnio. Ir paskui dar nuvažiuosim iki pačios apačios. Iki to keltelio. Čia na 6 kilometrai. Daugiau viskas. Čia keliai ir pasibaigė. Nu, ką jaunimėlis su dviratukais atlėkė. Nice. Va, tokios žinios, viena naktis kainuoja, kiek sakė, 7 tūkstančiai, nu, kur apie 7 eurus. Tas čia geros žinios, tai sakau, imsiu 2 naktis. 2 naktis jėmu, yra dušai, virtuvėlė, vietinis wifi'us, žodžiu, sako, statykis palapinę, kur nori šitam lauke, rekomenduoju kažkur prie krūmų, nes vėjas stiprus. Sako, truputį užtaikį blogo orą, nes dabar keletą dienų bus ir vėjuota, ir lietus. Taip kad, taip, sako, nu, neužtaikiai. Tai pasičekinau internetą, pas juos identiškai prastas. Dabar dar važiuoju iki tos pačios pabaigos, kur įmanoma automobilių pasiekti. Daugiau nieko automobilių čia neįmanoma pasiekti, jau reikia nebent imti keltą ir tai iš kito miestelio. Dabar, kas liečia haikus, pašnekėjau.
galima lipti į šitą, galima lipti į... Šitą? Atrodo šitą. Sakė, fainas haikas, gali apeit ratą arba gali varyti iki pat viršaus. Iki viršaus tikrai, sako, per pusdienį viską suvaikščiosi. Šitam reikia dienos visos. Tai bandysim jabudu. Žiūrėsiu pagal orą ir rytoj tada nuspręsiu, kuriuo judėti. Susifotkinau žemėlapis, per kur eiti ir panašiai. Tai šitas dalykas, tai dabar bandau tenais iki galo pavažiuoti. Gal ten pagausiu kokį geresnį internetą, kartais būna toksai middle of nowhere ir visai neblogai kelia vlogą. Tai lucky, bet jau nebededu vilčių. Pas jūs Lietuvoje jau 10-13, tai nemanau, kad per 2 valandas kažkas įvyks stebuklingo. Sorry, bičiuliai, bet kovo 6-ąją daily vlogai baigėsi. Nereiškia, kad jų nebus, tiesiog nutrūko ta testinumas. Netgi ir šitie nepadėjo man. Pasakė, čia nais galiu palikti automobilį ir pradėti haiką miško treilų rinktos viršūnės. Viskas, pabaiga. Pabaiga. Terminal Port Wario. Tai va, bičiuliai, čianais yra kaip ir paskutinė vieta, paskutinis taškas, kur galite atvykti su automobiliu pietų Čilėje. Jeigu norite važiuoti dar žemiau, bet tada reikės naudotis keltu. Ne šitų keltų. Šitas keltas tiesiog kelia per šitą ežeriuką į Argentiną. Tenais Argentina. Tai iš čianais kažkur toliau Čilėje nelabai pateksite. Kad keltis į Punta Arenas ir dar žemiau, reikia važiuoti truputį kitų kelių. Jo, pasaulio kraštas pribaigė ir internetą. Žalias vandenukas. Ne toks žalias kaip aname žiūrė, bet irgi žalias. Viskas mirė, niekas nieko neveikia. Sienos su Argentina uždarytos, tai turizmas ir nevyksta. Kažkas rekomendavo per naują bandyti kelt vlogą. Tai va, per pusvalanduką 2% krito. Ne, žinokit, čia, kad tiesiog... Geriausias internetas ir tai jau dabar 3G visos padalos geresnių nebūna čianai šitoj vietoj. Ir toksai greitis, tai nieko neišeis išgimdyti tikrai. Va, yra dušiukai. Išsimaudysim. Jau kaip žmogus. Atsigavęs. Kiek pas jūs? Be 20-13. Labai gailės tavai dėl vlogo. Kitos pusės, aš panašioje situacijoje atsidūriau Skandinavijos kelionėje praėjus pirmą mėnesį daily vloginant, pirmą mėnesį kelionės, kai mano kompiuteris užlinko. Turbūt daugelis, kuris sekė nuo Skandinavijos, tai man žino šitą situaciją. Tai man kompiuteris užlinko, aš toliau daily vloginau, toliau kopiau medžiagą, bet neturėjau kaip editinti ir kaip papostinti. Tai iš tiesų jūs buvote 4 dienos be kontento. Ir tada po 4 dienų aš gavau naują kompiuterį, ne šitą.
Ir tada aš greitai per vieną dieną susukau visus 4 vlogus ir sušedulinau, kad į vieną dieną per dieną supostintų po 2, ryte ir vakare. Ir tada po truputį aš taip atsigrėbiu ir grįžau į ritmą daily vloginimu. Tai toje perspektyvoje aš vis tiek skaičiau, kad aš daily vloginu, nes aš ir vloginu, tiesiog atsirado techniniai sklandumai, o dabar irgi daily vloginu ir dabar interneto nesklandumai. Tai nežinau, nu bet vis tiek turbūt reikia skaityti, kad vloginimas nutrūko, nes YouTube neįkrito. Tai dabar planas toksai, rytoj kopiu į vieną kalną, poryt kopiu dar į vieną kalną ir už poryt iškeliauju. Turbūt kad taip. Arba poryt iškeliauju. Tai vlogas turėtų įkristi po 3 dienų, turbūt. Kai grįžinėsiu vėl į tą kelią, tą žvyrkelį, tada internetą pasigausiu kažkur ir įkelsiu. Taigi, ta prasme, susikaups to vlogo, tai stengsiuosi, kad vienas įkristų ryte, o kitas vakare. Kitas ryte, kitas vakare. Kad taip sugrįžti vėl į ritmą. Nu ir viskas. Daugiau čia nieko neprimastysi. Traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. Šiaip tai labai faina atmosfera čia tam ir miestelį štamba. Kempinge toksai atrodo grynas keliautojų kempingas, visokios nuotraukėlės ant šaldytuvų. Visokie rakandai ant sienų, gitarėlės, šiaip fainai toksai suneštinukas iš visų keliautojų, tai tokio prideda šarmo. Einu, dabar dar lyja, užsidėjau pukešką, nėra šilta. Pabandysiu kažką gal dar nusipirkti, jeigu parduotuvė dirba. Noriu kažką vakarieniai, arba gal ten pat nueit pavalgyti, nežinau. Toksai čilas dabar šitam kempingėlį, šiaip fainai. Gerai, kad čia staptelėjau. MSR stovi, maniškė stovi. Nu va, nusipirkau ananasų skardiniai, paskui ką dar, pieno, nors jisai nekoks man. Pasiėmiau sūrio, tai pasidarysim vakarienį makaronų su sūriu. Taip, šiaip biškį truputį. Štai va iš tuos 2, tai jeigu ir to leis oro sąlygos ir to į Alta Vista, čia kaip koksai kariuonės slaptas kodas, Alta Vista skamba. Tai 1730 šitas. Tai sakė, eit čionai šito treilu. Ir tada kertu per mišką. Ir tada breuna. Tada čionai duobė. Apeini aplinkui. Ir tada viršūnė. Tai čia šitas visą dieną užtrunka. O kitas kur kas paprastesnis. Yra čionai va nuo pat miestelio. Šiaip lengvas treilas aplinkui, bet sako, jeigu nori iki viršūnės, tada tiesiog eini taip, kerti dalį per mišką ir ant tiesių jų varai. Bet irgi sako, žiūrėk oro sąlygas. Bet sako, dėl šito tai gal net neverta, sako, tau būtų lipti patį viršų, nes vis tiek nebus labai geras oras, tai nieko nematysi. O čia mašiną pasilieki. Nu tai žodžiu. Tokie 2 kalniukai. Matysim, kaip čia seksis juos gyvendinti. Jo, nors turėčiau jau seniausiai miegoti, kažkaip nepavyko. Viskas, visi nuėjo miegoti, tai gavosi taip, kad čia man sėdžiu, domėjusi ugnikalniais viską, per kur lėpti panašiai, čaitinu savo pirmojo ugnikalniu. Ir čia tokie 2 vyrukai, čia visą dieną irgi čia sėdėjo, baliavojo, čia vyną gėrė. Ir tada į vakarą visi išneikėjom, net negavau katalogiškai šneką, pasirodo šneką, sakau, jūs čia su dviračiais atkeliavot, jo, sakau. Sakau, fanis, sakau,
Jums, sakau, aš tai pirmą kelionę su automobiliu, nes irgi tai dviračiu, tai baidarė. Sakau, o dabar gal į ugnikalnius. Sakau, kuriuos kopsi. Atsidariau sąrašą, visus išvardinau. Sako, beveik visus įkopęs. Tai žiauriai davė daug naudingos informacijos dėl Ohos, dėl Salado, dėl kitų ugnikalnių. Prisirankiau, tai viską, daug ką papasako, daug ką parodė, tai dabar kur kas yra aiškiau dar viskas, dar labiau. Tai taip va ir prašnekėm, iki pusės trijų jau nuėjo miegoti. Tai irgi važiavo beveik nuo Porto Monto, viškiau aukščiau, iki pačia su dviračiais. Tai jie nuvažiavo 1200 km per mėnesį laiko. Jo, tai va turėjo tokią kelionytę. Ir čia jau buvo paskutinis taškas, rytojus autobusu grįžta namo. Ir jau man laikas eit miegoti, nes rytoj pabandysim pahaikinti. Čia į tą gal pirmą mažesnį eisim, tai čia bus kelios tik tais valandos. O rytoj, poryt, į tą aukštesnį. Matysiu, kaip seksis. Jau turbūt nebegaliu sakyti iki rytojaus. Iki tada, kada bus internetas, tai bus už kokių va, sakau, 3 dienų. Kai jau grįžinėsiu atgal, tada ir sumėsiu. Ai, beje, tai gavosi taip, kad daily išvloginau 20 mėnesių ir 5 dienas. Tai netoli 2 metų. Truputį pritrūko. Dabar jau tikrai susimatysim, kai turėsiu internetą. Grįžtų palapinę. Čiau, šaika. One. This is the crater. Life is gonna happen one way or the other. Yeah. Whether you like it or not. Stop looking for the answers. And you